Dabar pasirodė pranešimų, kad Žalgiris su Sirvidžiu jau čia susitarė. Aš spėčiau, kad turbūt toks dylas vietoj Tomo Dimšos, nes kitaip turbūt nelabai ten paaiškinsi, nes Dovydo Giedraičio nenuimsi. O tu Dovydo Giedraičio nuimtų nuo Žalgirio dabar. Aš tik sakau, vietoj ko ateina stebuklas. Aš suprantu, bet šiaip Dovydas solidus rotacijos žaidėjas šiuo metu, tai manau kitais metais dar bus geresnis. Bet Dimšos situacija biškai keista, ne? Nes tu staiga nuo tikrai svarbaus rotacijos žmogaus, kartais net vieno iš komandos lyderių, staiga gali būti nebereikalingi, žinai. Buvo vienas treneris dabar, kitas treneris ir tu nebereikalingas. Aš manau, kad jo, vienas iš tų variantų, ką ieškos daryti. Geras, manau, labai geras eina.